reikia patarimo. Dalia mums parašė laišką, aš jį dabar pacituosiu. Rašo, sako, sveiki, sako, reikia patarimo, turiu labai valgų vyrą. Jis po visų darbų grįžta labai vėlai, apie 23-24 valandą. Atrodo, kad viskas suvalgys, koks išalkės per dieną būna. Patarkit, kaip pigiai ir neapkraunant skrandžio, nakčia jį išmaitinti. Va tokia moteriška buitinė problema. Aš galvoju, kad tikriausiai būtų vienas labai geras sprendimas, tai lauknešėlis į darbą, kaip sakau. Padaryti maistą į darbą, kad nereikėtų naktim valgyti, nes tai yra labai negerai. Taip, ir būtų jau pavalgęs šiek tiek, kaip sakant, skrandis su jau užimtas, tai netoks alkanas grįžtų namo, ar ne? Aha. Arba kitas labai geras variantas, tai ką aš savo narunėlį pasiūlau, tai visada turiu obolių, pririnkus ar iš kaimyno daržo, ar iš tėtos daržo, visokio pririnkus obolių, tai grįžta vakarai, duodu obolių. Ir tada jau sotus pusryčiai. Nepamiršk pusryčių, čia svarbiausia dienos maistas. O, aha. O prašau, labai žinok, pritariu tikrai labai teisingai, nes mes dažniausiai tos ir vyrai ypač taip, praleidžiam. Pamirštam. Taip, labai taip. Vyrai mėgsta. O tada labai valgyt norim ir tada mes jau valgom bet ką, bet kur ir bet kiek. Dar toks klausimas, nu dažnai tie vyrai, žinai, tai mėsaus nori ir kažkaip, ar merūnas, kaip sakant, sutinka su tais obariais vakare, ar vis tiek dar prašosi kažko rimčiau pavalgydinamas? Tai laiško aplinkta šaltuva, bet tarėmės su merūnėliu dabar tikrai nelaikas vakarieniai stipriai ir laukiam geriau pusryčių. O pusryčiai bus stipresnis, skanesni, sugalvosim, ką tu nori. Derybų klausimas, kaip vyksta. O, kaip gudriai. Žinot, moteris, aš dar pagalvojau, o taigi galima dar vyrą kažkaip nuo to valgio, nu, vakare ypač, nu, nuvilioti kažkokiais dar kitais būdais. Teisingas, šitas būdas teisingas, kuris tau yra galvoja. Reikia patarimo.